Sveiki, mėlyjei. Norėjau trumpam pakalbėti apie tai, kaip atskirti, kaip atpažinti, kokia yra tavo gyvenime Dievo valia, į ką jis tave šaukia. Tu turi stebėti save, kas tave domina, kas tave jaudina, kas tave graudina, dėl ko tu gali būti susirūpinęs stipriai. Tai yra Dievo parodymas, į tavo širdį įdedami tie žmonės, kažkokios situacijos, kažkokios tautos, kažkas. Dievas atkreipia tavo dėmesį, įdėdamas į tavo širdį, tai tau pradėjo tai rūpėti. Yra vienas būdas, kada išnešti Dievui tai ir savo, kad tu galėtum į tai eiti, atsisėsti ir užrašyti tai. Užrašyti, kaip tu matai, ką tu jauti, ką tu gali dėl to padaryti. Iš to, ką tu matai tuo metu. Gali pasvajoti, kaip daugiau išaugti į tą tarnavimą. Užrašyti ir turėti tai. Pasakyti, Dieve, aš užrašiau tai, ką aš dabar jaučiu, ką aš matau, kaip aš suprantu. Ir tikrai ateina laikas, kada Dievas įveda vis daugiau, jisai duoda kažkokių žmonių tą linkme. Jeigu tai iš Dievo, tikrai visuomet Dievas patvirtins tai. Jisai pats aplanko, pats apreiškia, pats parodo, duoda pajausti, ką jaučia tie žmonės, kuriems jis nori, kad tu tarnautum. Jis tave aprūpina visais įrankiais reikalingais ir turi neužmiršti to, eiti į tai, domėtis tuo, parodyti, kad tau tai svarbu. Ir kai Dievas matys, kad tau tai svarbu, kad tu nebejingas tam, ką jis įdėjo tavo širdį, jis tave ves, kol įves į tai. Jis duos pranašus, kurie papranašaus tau, kurie pamatys dvasioje tos dalykus, tu būsi vedamas į tai, melsiesi už tai. Pradėsi melstis, parodysi Dievui, kad tau tai rūpi ir jisai atvers visus finansus, visus kelius, kurie reikalingi tau tam tarnavimui, tam pašaukimui. Tik nebijok ir nesuabejok tuo, ką tu turi širdyje, tyrinėk tai.